Rokiškio kraštas nepraranda kultūros kupino regiono statuso net ir pasibaigus metams, kada Rokiškis buvo Lietuvos kultūros sostinė. Šiemet mažąja Lietuvos kultūros sostinė tapo Rokiškio rajono miestelis Juodupė. Projekto koordinatorė Lina Meilutė Datkūnė neteigia, kad šiemet puikia proga prisiminti dar ne taip seniai čia vykusi aktyvesnį kultūrinį gyvenimą, o gal net suformuoti naujas tradicijas. Idėja buvo dėl to, kad sutelkt bendruomenę, sutelkt kažkokiam pasitikėjimui savim, miesteliu, savo kolektyvais, tiesiog savo aplinką ir kad žmonės patikėtų ir galėtų kviestis svečius, savo giminaičius, pažįstamus į miestelį, turėdami ką parodyti tame miestelį, ne? Nes miestelis pakankamai jaunas, šiek tiek daugiau nei 100 metų. Ir tokios kažkokios kultūros, kažkokio aiškaus identiteto lyg ir nėra pačia miestelį, nes tai pramoninis miestelis, susikūręs prie pramonės giganto. Kol jis buvo, kol buvo vilnonių audinių fabrikas, tol žmonės buvo sutelkti, tol jie vyko kultūriniai kažkokie renginiai, labai dideli netgi, sakyčiau. Buvo vietiniai kolektyvai, labai stiprus ir galingi. Tuo tarpu, kai nublėso fabriko veikla, žmonės tarsi nebeteko prasmės ir jie tarsi išsiskirstė. O žmonės yra iš visos Lietuvos. Nėra vietiniai žmonės, nėra gilių šaknų. Tai dėl to tas tą identitetą, tą vienybę, kas visus ryšia, labai sunku rasti. Tai ir buvo ta mintis, kad galbūt šitas projektas padėtų surasti tą mūsų identitetą, išieškoti, kas mes tokie iš tikrųjų esam ir galiausiai skleidžinę visiems, kas mes tokie esam. Labai džiugu, kad 2019 metais Rokiškis buvo Lietuvos kultūros sostinė. Lyg ir šitas renginys pasibaigė, kuris tikrai atnešė mums labai gerų emocijų, bet labai norim pasidžiaugti ir kitų renginių. 2020 metais bus Rokiškio rajone, Juodupės miestelėje, mažoji kultūros sostinė, tai kaip ir turim testinumą, turim labai gražios patirties ir tikimės, kad šis renginys taip pat papuoš mūsų rajoną. Buvo parašytas puikus projektas, tas projektas įvertintas ir štai turime labai nuostabų rezultatą. Visus kviečiu ne tik Juodupėnus, ne tik Rokiškio rajono gyventojus, bet ir visus Lietuvos gyventojus aplankyti Juodupę ir pasižiūrėti, kokie bus nuostabūs renginiai. Ir tikiuosi, kad ne tik renginiai, bet bus Juodupėje ir šito viso reiškinio išliekamoji vertė. Pirmasis renginys ir mažosios kultūros sostinės startas netrukus, vasario viduryje. Ir tai yra tik viena iš daugelio idėjų, kur bursis visi čia dabar gyvenantis ar kadais gyvenę juodupiečiai bei svečiai. Vasaros metu planuojam iš tikrųjų šeimas kviestis. Daugiau orientuotis į bendradarbiavimą gimnazijos, darželio, bendruomenės, į bendras veiklas, kuomet gegužės 30 dieną planuojam tokį sporto renginį, judesio daugiau renginį gimnazijos teritorijoje, visi bendrai, tai vėlgi toks didelis renginys. Gegužės 2 pas mus vyks mineralis, kuomet per federaciją yra kviečiami ralio gerbėjai dalyvauti ir tam nereikia specialių automobilių, tiesiog reikia užsiregistruoti ir tu gali dalyvauti tame mini ralyje. Organizatoriai Samsono garsaus ralio tie patys yra, tai turim, laukiam iš tikrųjų įspūdingo renginio. Vėliau, kas mums labai svarbu ir aktualu, tai bendruomenių metam ir tautodailės metam rugpjūčio mėnesį ruošiamės rengti didžiulę šventę, kuomet sukviesim viso rajono bendruomenės ir tautodailininkus būrin ir kviesim visus Lietuvos gyventojus tiesiog pamatyti, įsigyti mūsų krašto tautodailininkų gaminių. Vienu svarbiausių metų renginių Lina Meilutė Datkūnė nevadina kadais tradicija buvusius, o dabar gražinti planuojamus rojaus obolio apdovanojimus. Gražinam seną tradiciją rojaus obolio nominacijas, kurios pas mus jau buvo tradicinis renginys, jis kažkiek nunyko. Tai tiesiog ruošiamės atgaivint
prie to projekto labai džiaugiuosi. Iš tikrųjų, prasideda žmonės, kurie jau yra išvykę iš Lietuvos, emigravę, ir jie tam projektui ruošiasi sugrįžti, ruošiasi prisidėti režisūrą, scenografiją. Tai traukiam žmonės, iš tikrųjų, juodu apie tuos, kurie jau išvažiavę kaip emigrantai yra. Tie apdovanojimai, priminkit, ką jie reiškia, ir galbūt pasakykit tiem, kas nežinojo, ką reiškia. Tiesiog Rojaus Obuolio apdovanojimai, nominacijos skiriamos mūsų krašto, Juodupės krašto gyventojams, kurie galbūt per metus yra kažko pasižymėję, gal įvykęs kažkoks geras darbas, iniciatyva, tai tiesiog tuos žmonės norisi pastebėti, norisi įvertinti, tai tiesiog yra gaunama Rojaus Obuoliuko statulėlė kaip simbolis tiesiog už tą darbą, už tą darbo vaisių tiesiog. Organizatoriai žada, kad mažosios Lietuvos kultūros sostinės renginių planas dar pildysis. Prie projekto prisijungia vis daugiau idėjų turinčių ir jas galinčių įgyvendinti kolektyvų bei organizacijų. Mažosios kultūros sostinės atidarimo šventė Juodupėje vyks vasario 15 dieną, pradžia 15.30.